Sveiki, gerbiami Laisvės TV žiūrovai, jūsų dėmesio tikisi nauja Laisvės TV laida Dekonstrukcijos. Tai nėra laida apie statybas, tai laida apie rusišką propagandą. Propaganda tai visuomenės informavimo forma, kurios tikslas pateikiant šališkus argumentus daryti įtaką bendruomenės, visuomenės ar visos valstybės požiūriui arba pozicijai. Šioje laidoje dekonstruosime Rusijoje, Lietuvoje ar bet kur pasaulyje skleidžiamą Kremliaus propagandą. Analizuosime jos tikslus, skleidimo būdus bei priemonės. Rusija siekia daugybės tikslų. Parodyti Lietuvą kaip nepatikimą NATO ir ES valstybę, valstybė, kurioje nėra demokratijos, teisės viršenybės, valstybė, kurioje garbinami nusikaltėliai, valstybė, kurios kariuomenė korumpuota ir nemotyvuota, valstybė, kurios neverta ginti ar dėl jos aukotis. Rusijos propagandistai siekia parodyti Lietuvą iš esmės kaip žlungančią valstybę. Apie visą tai mes ir kalbėsime dekonstrukcijose. Pirma laidos tema – neteisėta Lietuvos valstybė. Šioje laidoje rusiškos propagandos pavyzdžius dekonstruosime su Vilniaus politikos analizės instituto ekspertu Mariumi Laurinavičiumi, sveiki gyvi, ir istorikė Auksė Usienė, dirbančia Lietuvos kariuomenėje propagandos analitikė. Sveiki gyvi. Pradėkime nuo to, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės nebuvo, buvo Rusija. Ir čia pirmasis veikėjas, kurį šiuose laidose kartas nuo karto matysite. Įtakingas Rusijos istorikas, filosofas ir ideologas, dar vadinamas Kremliaus ideologu Aleksandras Duginas, rusiško pasaulio «Русский мир» концепcijos kūrėjas. Из-под Орды на третьем этапе русской истории появляется не только одна Русь, наша, московская, а две. И еще одна Русь тоже есть. Это то, что называется Русь Литовская. Великое княжество Литовское, которое, как мы увидим, в определенные периоды состоит этнически на 80% из русских, исповедует православие и в большинстве своем, и на самом деле претендует на то, что русская история будет двигаться в другом направлении. Taigi, tokios pono Dugino mintis, gal pirmiausia apie tikslą. Ką norima pasakyti? Na, tai pirmiausia, turbūt reiktų sakyti, kad yra du tikslai. Vienas nukreiptas į vidinę auditoriją, tai tas didžiosios Rusijos valstybės, kuri per amžius buvo didžioji ir apskritai valdo ne visą pasaulį. Naratyvas, jisai nuolat yra skleidžiamas įvairiausiais būdais, tai šitas irgi, kad čia ir viduramžiais buvo net 3 Rusijos. O antras yra nukreiptas į Baltarusiją didžiąją dalim. Ir taip pat į Lietuvą, kad tokios kaip Lietuvos nebuvo, tai baltarusiams yra sakoma, kad čia yra jūsų valstybė. Ta idėja, tarp kitko, labai gerai, labai populiari tapo Baltarusijoje. Aš nesakau, kad jinai vien tik tai dėl to, kad Duginas sukonstravo tokią idėją, yra populiari, bet jinai turi atgarsį. Ir jinai skirta Lietuvai, kad kaip ir turėtumėm čia pirmiausia turbūt prisiminti Ukrainos atvejį, kur irgi buvo skleidžiamas tas naratyvas, kol galiausiai jis atėjo į Putino lūpas ir Bukarešto NATO samite buvo tas garsusis pareiškimas, kad Ukrainos kaip valstybės nėra ir niekados nebuvo. Taip, čia yra svarbus turbūt momentas apskritai visos tos propagandos neigti valstybingumo tradiciją. Bet prie to dar prieisim turbūt ir kitose laidose. Šiandien tai, ką pasakė Duginas ir Auksė, jūsų nuomonė. Pavyzdžiui, Zenonas Norkus, filosofas ir istorikas, sako, kad Lietuva buvo nors ir nepasiskelbusi imperija, o imperijos, jos tradiciškai valdo žymiai didesnės žemės, nei tik tai savo etninės žemės ir vertinti vien iš XIX amžiaus tautinės valstybės pozicijų Lietuvos didžios kunigaikštystės išvis neįmanoma. Kaip jūs, pirmiausia, istoriškai vertinate tą pasakojimą apie tai, kad tai buvo lietuviška Rusija? Taip,
Tai pirmiausia, reikėtų pasakyti, kad ta koncepcija ne Duginas sukūrė, jinai 19 amžiuje atsirado, tik tiesiog Duginas ją plėtoja. Ir iš tikrųjų čia Zenonas Norkus teisus, nes Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kada jinai jau tapo nuo jūros iki jūros, jinai turėjo visus imperijos bruožus. Tai reiškia, valdovai buvo vienos, kaip ir, sakykime, tautos atstovai ir plėtėsi į skirtingas gentis, skirtingas tautas. Ir čia Duginas ištraukia tik tai mažą detalę, kontekstą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, būtent nuo jūros iki jūros. Ir jisai sako, kad tai buvo Rus-Litovskai argumentas pagrindinis, kad 80% gyventojų buvo slavai, stačiatikiai. Tam tikrą prasme jisai teisus. Taip, čia ir yra turbūt propagandos esmė. Propagandos viena iš esmių yra šališkai pateikti informaciją ir formuoti turi būti nuomonę. grūdas tiesos. Taip, visada Pateikia turi būti. faktą. KGB vadovėliuose taip ir citata yra. Turi būti grūdas tiesos. Taip, tai tiesos čia yra. Taip. Stačiatikiai, ortodoksai Taip. buvo didžioji dalis Lietuvos Gyventojų. didžiosios kunigaikštystės gyventojų. Taip, tai čia yra faktas ir jisai tikrai yra neneigiamas. Bet čia būtent naudojamas kaip pagrindinis argumentas, nuneigiant, kas buvo tos valstybės kūrėjai, kad jinai neatsirado iš karto tokioje teritorijoje, kad jinai atsirado Baltų krašte, faktiškai dabartinės Lietuvos sienose kūrėsi valstybė. Ir atsiranda jinai 13 amžiuje, visiškai ne 14, apie kurį jau kalba Duginas, kada jinai turi daug tų gyventojų. Ir reiškia, jie buvo baltai, jie buvo lietuviai, jie buvo su lietuviškais vardais, kuriuos mes turim, kurių neturi nei rusai, nei baltarusai. Čia toks argumentas iš tikrųjų kalbinis netgi, kad jie buvo, lietuviai. Ir istoriniuose šaltiniuose žinoma, kad tie mūsų valdovai, kur vėliau sako ir baltarusiai tą teigia, ir, sakykime, Rusijos ta propaganda, kad neva tai valdovai mūsų buvo rusai, tai visiškai yra paneigiamas būtent ta kalbinė prasme, nes šaltiniuose yra aiškiai pasakyta ir žinoma, kad netgi Vytautas su Jogaila, nenorėdami... Lucko susitikime, taip yra, nepasakyta, kad lietuvių kalba, bet jie kalbėjo kalba, kurios niekas aplinkoje nesuprato ir mes, kadangi žinom, kad slavų tenai buvo gausybė delegacijų, buvo ir kitų valstybių atstovų, kurie suprato ir lenkiškai, tikėtina, kad jie didžiausia tikimybė, jokia kita kalba jie kalbėti negalėjo. Bet yra ir kiti šaltiniai, kad dar Jogailos vaikai kalbėjo lietuviškai. Dar vienas turbūt svarbus momentas, ką čia bando pasakyti Duginas, kad Lietuvos istorijos kaip po tokios neegzistuoja, ar ne? Yra tik tai Rusijos istorija, ponia Laurinavičius. Ja, tai čia yra tas, vėlgi, iš dezinformacijos pusės yra visada svarbu pasižiūrėti, kaip tas yra konstruojama. Tai jeigu tu kaip nors įteiksi mintį, kad nėra istorijos arba jinai yra kokia nors bloga. Ji nėra praeities, tai kokia gali būti ateitis, ar ne? Būtent apie tai, kad jie ne dėl to, kad jie norėtų kaip nors pakeisti tą istoriją tiesiog savitiksliu. Jie nori projektuoti tai į ateitį, o tam reikia paneigti istoriją arba pasakyti kitą dalis, sakykime, tos istorijos, kurie nuolat teigia, kad čia ne tik tai lietuviai, bet ir ten latviams tas pats, kad jie yra žydšaudžiai, kad ten su naciais bendradavė, kad jūs gėdytumėte tos istorijos. Tai arba ją paneigti, arba gėdytumėte. Aš gal papildyčiau, kad norima pasakyti, kad nėra lietuviškos valstybingumo tradicijos. Nes yra tik rusiška valstybingumo tradicija. Taip, būtent. Nes jeigu nėra lietuviškos valstybingumo tradicijos, tai kokia tada yra? Tada lieka tik tai rusiška. Toliau dar vienas epizodas, ta pačia tema, rusai kartu su lietuviais, čekais ir lenkais laimi Žalgirio mūšį. Памятная дата военной истории России. 15 июля. В этот день, в 1410 году, русские войска и их союзники, литовцы, чехи и поляки, одержали победу над немецкими рыцарями в Грюнвальдской битве. Смоленские полки выдержали натиск рыцарей Тевтонского ордена, предрешив исход битвы. Поражение немцев и их союзников из 22 стран Европы было полным. Орден от него уже не смог оправиться. Čia du simboliai, gal nuo jų pradėkim. Dvigalvis erelis ir Georgijaus juosta. Tai pirmiausia apie tos simbolius, kurie naudojami, kalbant apie 15 amžiaus pradžios kautynės. Taip, tai jau vien tai, kad šitas simbolis atsiranda kalbant apie Žalgirio mūšį, tai yra pati didžiausia melagystė, todėl kad simbolis atsiranda Rusijoje tik tai 18 amžiaus pabaigoje, apie 1769 metus. Ta juostelė atsiranda, jinai ten, reiškia, aukščiausias valstybinis berods apdovanojimas tampa. O štai čia jie nori
įtvirtinti tą simbolį, reiškia kaip kažkokiu pergalių simbolį ir čia aišku labai sėtina, manyčiau, su karinės Ukraina. galios. Rusijos karinės galios taip simbolis, labai sėtina su visų Ukrainos konfliktu, su visų karu ir reiškia ir aišku tas savinimasis, ta prasme, visų pergalių, kur tik tai, na, jų manimų prisidėjo rusai, bet kas keiščiausia, netgi tas Smolensko pulkų, kur mes žinom net nuo sovietmečio naratyvas, jis jau yra klaidingas, rodant kažkokias rusų pergalės, nes Smolenskas tada priklausė Lietuvai, Lietuvos didžiai kunigaikštystiai, vadovavo Smolenskui. Ar bent jau pačia liberaliausia interpretacija buvo Lietuvos protektoratas. Bet kuriuo atveju buvo vienokia ar kitokia dalimi priklausomas nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Tiesiog buvo mūsų valstybės dalis, kur vadovavo Smolensko pulkams Simonas Lengvenis, Jogailos brolis, reiškia, ir pabandytų tie pulkai tuo metu neiti į mūšį, kada valdovas kviečia, tai ten turbūt visiems galvos būtų nuliekę. Suprantat, bet va tą Rusijos propagandą nuo sovietinių laikų išnaudoja, kad parodyti rusų pergalę, o dabar jau tie Smolensko pulkai virto į visos Rusijos pergalę. Tuo pačiu metu, kada šitie klipai pasirodo jau keletą metų, Maskvoje ant pastatų ir tokie reklaminiai stendai pastatyti, kur besikeičiantys, kur kalbama, kad Žalgirio mūšis yra Rusijos karo istorijos įsimintina data ir reiškia tai įtvirtinta net įstatymu. Ir beje, ta Georgijaus juostelė tuose reklaminiuose stenduose irgi figūruoja. Toks karys ir ten, žodžiu, ta reklaminė juostelė. Dar apie žinią. Rusijos kariuomenės galybė. Pagrindinis akcentas, ar dar čia galima rasti kažko kito? Aišku, pergalė prieš vokiečius, čia irgi, kad visada, visa istorija nugalėdavo vokiečius. Bet čia yra detalės. Iš esmės tai yra, šitas naratyvas yra Rusijos karinės galios įtvirtinimo. Čia jau net ne tiek, kad savinimasis Žalgirio mūšio tos pergalės kaip Lietuvos istorijos kažkoks paneigimas. Čia jau yra grinai Rusijos karinės galios įtvirtinimas, pirmiausia, aišku, Rusijos sąmoniai, o kiek galima su visa sklaida po to, jau ir viso pasaulio sąmoniai. Kad Rusija, kaip jie ir visados, dabartinis, iš to išeina dabartinis naratyvas, kurį jie nuolat kartoja ir skiria netgi vakarams, kad mes galim kariauti. Ar jūs galite? Beje, 2016 metais Lenkijoje prie Žalgirio mūšio paminklo Liepos 15 dieną buvo Rusijos delegacija su sovietinė vėliava, su Rusijos imperijos vėliava, dargi viena vėliava nuotraukose, aš turiu keletą nuotraukų iš to renginio, reiškia, aišku, jos iš Facebooko paimtos, Lenkai publikavo patys, bet dar viena vėliava irgi su Georgijaus juostele, reiškia, jie švenčia savo mūšį. Taip, judėkim toliau, jau link šių laikų ir dar vienas veikėjas, kurį taip pat matysime šiose laidose kartas nuo karto, kai kas jį laiko klounu. O kas atidžiau stebi šį veikėją, žino, kad jis moka nuspėti ateitį. Jis pirmasis garsiai pradėjo kalbėti apie tai, kad reikia iš Ukrainos atimti Krymą ir Donbasą. Jis jau kuris laikas kalba, kad Klaipėdą turi atsiimti rusai, o Vilnių Baltarusijai. Если бы я был президентом, я бы вызвал посла Литвы, Латвии, Эстонии, сказал бы: посол Литвы, мы вам отдавали Клайпеду? Это мы кровью русских солдат завоевали у немцев, это Пруссия. Вон из Клайпеды немедленно. Вильнюсский край отдать Лукашенко, это Белоруссия. Taigi, Klaipėda ir Vilnius. Ką jūs galėtumėte pasakyti, koks tikslas yra šios žinios pirmiausia? Na, tikslų yra keletas, parodyti, kad mes skolingi Rusijai. Pirmiausia, kad mes skolingi, kad teritorijas kažkokias mums padovanojo Stalinas, buvo labai geras dėdė, reiškia, ir mes praturtėjom Baltarusijos teritorijų sąskaitą ir vėlgi čia Rusijos, nors iš tikrųjų, jeigu jau žiūrėti, ką Žirinovskis keletą kartų ir kituose savo interviu yra sakęs, tai kad atiduoti reikia Klaipėdą, tai greičiausiai reikėtų Klaipėdą atiduoti tokiu atveju Vokietijai. Bet, kuri, reiškia, būkim, kaip sakoma, teisingai, taip, istoriškai tai yra Vokietijos miestas. Taip. 23 metais po sukilimo, kuris taip, buvo... mes nueisim iki Kaliningrado. Taip, mes galime nueiti iki Königsbergo, ar ne? Ir tada nežinia, kas kam turės ką atiduoti. Bet šiuo atveju mes dekonstruojame propagandą. Kokia žinia ir koks tikslas jūsų nuomonė, Mariau?
Aš tai irgi sakyčiau, kad pagrindinis tikslas yra tas, kad pasakyti, kad Lietuva Rusijai kažką skolinga, tai čia tų naratyvų yra įvairiausių, yra šitas istorinis, yra tos, kad būtent visą Lietuvos, kaip čia pasakyti, ekonomiką, turbūt jie taip sako, sukūrė Sovietų sąjunga ir mes čia dabar jiems, ne, jie mums už okupaciją turėtų mokėti kompensacijas, bet mes turėtum už tai, ką jie neva sukūrė. Tai tų naratyvų yra daug, bet kad mes esam skolingi Rusijai ir visada turėtumėm jaustis tokie. Ir vėlgi perrašyti istoriją, ją transliuoti taip, kaip jiems naudinga. Ir aišku, naudinga čia šiuo atveju vėlgi Rusijai ir Baltarusijai. Beje, buvo pasirodžiusi informacija, kad Lukašenka praeitais metais, duodamas interviu Echo Maskvai, yra pasakęs, kad mes paveldėtojai ne Kijevo Rusios, mes paveldėtojai Vilniaus. Tai jau tai kalba ir aukščiausias šalies vadovas. Ir kaip mes bevertintumėm Lukašenką, jisai vieną kartą sako vieną, kitą kartą kitą, bet vis tiek tai yra valstybės vadovas. Ir reiškia, tos propagandinės žinutės iš Rusijos, jie maitina Baltarusijos tas separatistinės tam tikras nuotaikas ir litvinistinį istorijos supratimą, kad jie yra didžiosios kunigaikštystės paveldėtojai. Tai va, kaip sakant, vieni kitus pamaitina tą informaciją. Baltarusai sako Vilnius mūsų, rusai sako irgi, kad Vilnius Baltarusijos, yra abiejai patenkinti. Taip, judam toliau link šių laikų. Lietuvos nepriklausomybės paskelbimas 1990 metais buvo neteisėtas, nes prieš tai nebuvo surengtas referendumas. Dar vienas video. Вы понимаете, что мы с вами с Литвой жили 300 лет. Вы были частью русского государства, никакого слова Литвы не было вообще. Хорошо, это давняя история. 45-й. С какой стати мы вам отдаем Клайпеду, Вильнюсский край, в 39-м? Вы сказали, ребята, мы с вами ненадолго, мы скоро уйдем. Мы бы это оставили у себя. И сегодня были прекрасные отношения. 11 марта 90-го года Литва восстановила независимость. А на каком основании? Закон вам это не позволял. Вы должны были провести референдум сперва. А вы просто от себя, от элиты. Закон не позволял вас оккупировать Литву, Латвию и Эстонию. А кто решал выходить из состава Российской империи? Вы понимаете? Личности. Возьмите документы. Великого княжества Литвы. Давайте откроем всю историю. Вот давайте. И вы увидите, что везде вы проигрывали. Вы везде обманывали. Вы были то под немцами, то под шведами, то под поляками. Это нам решать, не вам. А Вы кто вам так решаете свои сказал? дела в Так Думе, не получится. а мы будем решать Не по получится. Литве, Не Латвии, будете Эстонии. решать. Не будете решать. Пока вот научитесь уважать Россию и русских. Иначе вам вообще Мы конец. уважаем вас. Вы прогласили независимость в 90-м году, правильно? Восстановив Конституцию Литвы 1938 года. Вот там территория Каунас, Шауляй, Поневежец. Все, мы 100 раз согласны. Если вы восстановили в 90-м году, так восстановили, вы же территорию восстановили. Что вы над Вильнюсом снимаете флаг ваш на Клайпеде? У вас в Конституции 1937 года написано столица Каунас и 2 города Шауляй, Поневежец. Проблем нет, вы правы. Taigi, čia yra daug įvairių žinučių, bet Mariau, pirmiausia, klausimas jums apie patį Žirinovskį. Mes taip ir nepakalbėjome pirmojo pasisakymą klausydami. Klaunas jis ar ne? Žmogus, pirmiausia, reiktų turbūt šnekėti apie jo praeitį, tai yra kaip viešai, tai nėra patvirtinta, bet visiems viešai yra paslaptis, kad jis turi būtent slaptųjų tarnybų praeitį. Tada atėjęs į politiką, vienas iš, sakykime, klanų, tų, kurie dabar valdo Rusiją, vienas iš tokių lyderių, jo nepavadinsi, bet vienas iš svarbių žmonių, tuo pačiu jisai vaidina tą vaidmenį, kurį kaip žinutės transliuotoja iš esmės. Aš nesakau, kad visų arba visos Rusijos, nes kadangi Rusiją aš tikrai matau kaip daugelį skirtingų klanų, tai vienos iš Rusijos elito dalių žinutės transliuotojas, kuris tą daro tiek viduj šalies, tiek ir išorėje. Dabar istorinis turinys. Ką jūs išgirdote, Auksė? Keletą žinučių, tokių absoliučiai melagingų arba labai neteisingų. Tai pirmiausia, kad 300 metų mes ten kažkur buvom kartu. Tai niekaip mes 300 metų negalėjom būti kartu, todėl kad 2 okupacijos buvo Lietuvos, kada Rusija buvo okupavus Lietuvą. Pirmiausia, carinė okupacija, kuri truko 123 metus ir antroji okupacija bendroji sumoji paėmus
antroji ir trečioji, netgi sakysim, nes nuo 40 iki 41 metų ir tada nuo 44 iki 90 metų. Tai reiškia 46 metus, tai niekaip į tuos 300 metų. Tai pirma melaginga žinutė. Antra, kad mes neturėjom teisės atstatyti nepriklausomybės. Tai arba nebuvo kažkokių įstatymų mums leidžiančių išeiti. Tai, atsiprašau, bet okupanto nieks neklausė, reiškia, tai okupacija buvo neteisėta ir jų įstatymai buvo neteisėti. Ir okupacija yra pripažinta tarp valstybinėje bendradarbiavimo sutartyje su Borisu Jelcinu, kurią pasirašė Maskvoje Vytautas Landsbergis 92 metais. Okupacijos faktas pripažintas teisiškai. Vat būtent. Aneksijos, teisingai. Apskritai, reiškia, išplaukė okupacija iš Molotovo-Ribbentropo pakto, reiškia, tų slaptųjų protokolų, kurie yra neteisėti, kurie buvo neteisėti, nes buvo dalinamasi Europa. Tai iš neteisės, pasak mūsų profesoriaus Dainiaus Žalimo, niekada nekyla teisė. Ir visi kiti įstatymai negalioja. Netgi jeigu imsim 40 metų, sakykime, tuos Seimo rinkimus irgi neteisėtus, jie jau tada vyko pagal Sovietų Sąjungos įstatymus. Tai jau yra pažeidimas, ta prasme, tarptautinės teisės. Ir tada, kada tauta yra okupuojama, jinai turi visas teisės sukilti arba kažkaip atstatyti savo nepriklausomybę, neatsiklausdama to okupanto, kada tokios istorinės aplinkybės susiklosto. Mariau. Tuo labiau, kad sprendimas priimtas teisėtai ir demokratiškai išrinktos valdžios, tai yra parlamento. Taip, būtent. Pirmą dieną susirinkęs teisėtai demokratiškai išrinktas parlamentas, atstovaujantis tautą, skelbė atkuriamą Lietuvos valstybę. Jisai pripažintas viso pasaulio, čia dabar šnekėti apie kažkokius neteisėtumus, tai čia yra tik tai Rusijos kažkokias, nežinau, net Rusijoje tai yra, sakykime, tik tai dalies elito tokia propagandinė žinutė, kuri irgi žaidžia jų matyti dar iš dalies ir vidaus interesams. Dar viena žinutė buvo apie sostinės, kad mes buvom su sostinė Kaunu, kurią buvom deklaravę. Ne, to čia nebuvo. Čia yra absoliutus vėlgi melas, juoda propaganda, kaip galėtumėm sakyti, todėl kad Lietuva, kada 1918 metais skelbė nepriklausomybę, deklaracijoje aiškiai buvo pasakyta su sostinė Vilniuje. Sostinė mūsų Vilnius, mes tą deklaruojam. Ir Vilniaus okupacija niekada nebuvo pripažinta jokių kelių. Ir netgi apskritai Rusija buvo sostinė Vilnių pripažinus Lietuvai 1920 metų Liepos 12. Sovietų Rusija vadovaujama Vladimiro Lenino buvo pripažinusi Lietuvos nepriklausomybę su sostinė Vilniuje. Taip. Ir čia ir tas grąžinimas vėliau Vilniaus 39 metais remiantis tą sutartim, o ne kažkokios dovanos ar panašiai. Taigi, judėkim toliau. Populiari Rusijoje laida 60 minučių. Kalba Nikolajus Platoškinas, Maskvos humanitarinio universiteto tarptautinių santykių ir diplomatijos katedros vedėjas. В 1939 году СССР подарил Литве город Вильнюс, который до этого входил в состав Польши. Соответственно, если они не признают никаких прав из состава СССР, они должны вернуть город Вильнюс правопреемнику советского. Ну можно сказать-то, нет. Николай Николаевич, продолжайте, пожалуйста. Секунду, пусть секунду, Николай Николаевич говорит. Значит, спасибо. Мы, в отличие от них, официально признали правопреемство СССР по всем международным договорам. Это подтверждено Организацией Объединенных Наций, почему мы занимаем, например, пост Совета Безопасности. Дальше. Мы честно пытались выяснить, когда Иосиф Виссарионович Сталин подарил Литве город Клайпеду, немецкий город Мемель, входивший в Калининградскую область, которая была присоединена к Союзу СССР. Мы не нашли ни одного документа. То есть Сталин просто принял первого секретаря Литовской компартии, тот сказал, у Литвы порта никакого нет. Дайте Мемель. Тот говорит, возьмите. Все. Значит, дальше. Что касается выхода из состава СССР, в отличие от Украины, у нас был закон Союза СССР о порядке выхода из состава СССР. У них этого нет, у нас был. Все три прибалтийские республики его признали абсолютно. Да? Почему? Потому что в то время они входили, и потом эти же люди возглавили независимые республики. Значит, смысл такой, выходите, но считаем объекты. Все, что построено за счет вашего бюджета, это ваше. Все остальное надо либо компенсировать, либо передать собственность Союза СССР. Внимание! Последнее. Более 60% жилого фонда этих республик построено союзным бюджетом. Им сейчас жить будет негде, если они вот этим будут заниматься. И, наконец, самое последнее. Есть одна мощная европейская страна, Украина, которая критикует, например, предложение Трампа о проведении референдума в Донбассе, говоря, что референдум об отделении какой-то части Украины может быть проведен только на всей территории страны.
У нас такой референдум был 17 марта 1991 года, когда 77% населения СССР высказалось за сохранение Союза СССР. Поэтому, если мы все это выскажем в международных судах, Секунду. в международном суде, конечно, не СПЧ, там, в международном суде, значит, Литва теряет Клайпеду гарантированно, Вильнюс гарантированно, а они не расплатятся никогда. Так что, ребята, быстрее в суд, мы ждем вас. Taigi, bыстрее в суд. Mariau, jūs juokėtės, kodėl? Čia yra nutaikyta grinai į vidinę publiką, nes kalbėti apie kažkokią tarptautinę teisę tokiais terminais yra absoliučiai juokinga. Jeigu būtų tokia galimybė kažkokio teismo, tai patikėkit, Rusija seniai būtų kreipusis dėl tų teritorijų. Ir reiškia, apskritai tos teritorinės pretenzijos, jos yra absurdiškos, nes, ką jau minėjau, Stalinas tikrai mums Vilniaus nedovanojo, gražino pagal tą sutartį, bet to šantažavo. Kada 39 metais vyko dėrybos dėl savitarpio pagalbos sutarties ir Raudonosios armijos įgulų į Lietuvą įvedimo, tai buvo šantažuojama, kad Vilnius bus atiduotas Baltarusijai, nes Lenkija jau okupuota, reiškia, antras pasaulinis karas prasidėjo. Sutriuškinta Lenkija, Vokietijos ir Sovietų sąjungos iš rytų pusės. Ir reiškia klausimas, kam tą Vilnių atiduoti. Ir aišku, Lietuvos delegacija, kaip sakant, priėmė tą saldainį, nes tiesiog neturėjo kur dėtis. Tai čia net negali būti kalbos, nes jau Rusija anksčiau buvo tą Vilnių mums pripažinus. Iš kitos pusės apie tas kompensacijas, ką čia kalba, tai, žinot, toks geras pasakymas yra, kad mes okupantų to neprašym. Mes tikrai neprašėm nei jokios pramonės, nieko. Jie nacionalizavo viską mūsų, kada jie mūsų užgrobė. Jie sugriovė mūsų žemės ūkį. Jeigu žiūrim į tam tikras valstybės, kurios buvo tokioje padėtyje arba prastesnėje, sakykime, iki 40 metų, tai jos tikrai dabar daug geriau gyvena. Ir Lietuva turėjo irgi ir elektrifikacijos planus, ir kelių tiesimo planus, ir švietimo sistemos, ir netgi pensijų tam tikri įstatymų projektai buvo. Tai reiškia, mes būtumėm greičiausiai tuo normaliu europiniu keliu ir ėję į priekį. Ir tikrai okupantų tos pramonės, kuri apie 70% buvo pajungta kariniam reikmėm, mes neprašėm. Taip. Šiaip yra iš vis labai tas naratyvas, kad okupuota šalis turėtų mokėti kažkokias kompensacijas okupantui, tai čia yra iš vis turbūt niekur pasaulyje negirdėtas, bet kalbant rimčiau. Taip, apie esmę, ar ne? Čia, ką norima pasakyti visomis tomis žiniomis? Va čia ir yra esminis dalykas, kad tai tikrai nėra šiaip savo daroma. Tai yra daroma tam, kad čia jau nukreipta nebe į Lietuvą tikrai, o į vidinę auditoriją. Kas nors gali pagalvoti, ko jūs šitos kvailius komentuojat, ar ne? Čia kažkokie kalba, bet jie kalba dažnai didelėm auditorijom. Taip. Ir siunčia tuos pačius signalus. Ir tie signalai siunčiami tikrai neatsitiktinai, jie siunčiami tam atveju, jeigu iš tikrųjų Rusija turėtų kokį nors ketinimų, o jie tokių kaip ketinimų tikrai niekados neatsisakė, aš labai tikiuosi, kad jie nebus įgyvendinti, imtis kokių nors okupacinių veiksmų. Tai yra žinutė vidiniai Rusijos auditorijai, kodėl mes ten einam. Nes tas klausimas, jisai net ir dabar Ukrainos kontekste, jisai karts nuo karto iškyla. Tai ką mes ten darom toj Ukrainai? Tai atsakymas yra Krymas istorinės Rusijos žemės. Donbasas irgi iš esmės yra ten visiškai rusiškas. Atsiemam savo, taip, kaip ir Lietuva, ar ne? Jeigu ką, čiagi mūsų. Taip, čia yra būtent tam. Rus-Litovskaja. Ir tą būtinai suprast reikia. Prašau. Šiuo atveju reikėtų irgi kelt klausimą apskritai, kodėl tas informacinis karas prieš mus vykdomas prieš vakarus. Tai aišku, irgi išplaukia iš Dugino geopolitikos tos koncepcijos, kad, Eurazija yra kažkoks centras ir būtų nuo vieno vandenyno iki kito. Tai jisai yra 96 ar 7 tokią knygą parašęs geopolitikos pagrindai ir ten yra išdėstęs. Bet, reiškia, labai gerai, Marius pasakė, kad, reiškia, jie turi tikslą mūsų okupuoti. Informacinio karo tikslas yra paruošti savo auditoriją ir tą auditorijai, kurią tu esi nusiteikęs, galimai okupacijai, kad mes turim teisinį kažkokį pagrindą, istorinį pagrindą vėl čia ateiti. Taip, ir būtent apie tai mūsų kitas video. Šiandien apskritai Laisvės TV žiūrovai susipažinsite su ne vienu veikėju, kuriuos kartas nuo karto matysite šioje laidoje. Nikolajus Starikovas, tai yra proputiniško judėjimo Antimaidan vienas iš lyderių ir partijos Великое Отечество pirmininkas.
По сути, вот так, если по большому счету сказать, то литовские и русские народы – это два народа, которые имеют один корень. И поэтому сегодня это разные государства. Но может ли кто-то вот встать и твердо сказать, что карта Европы на ближайшие 10 тысяч лет будет такая, как она сегодня? Ну, пусть хотя бы на 50. Вот встанет какой-нибудь великий политик и скажет: я, уважаемые избиратели, готов положить свою репутацию, значит, и свой авторитет и сказать, что за 50 лет в Европе ничего не изменится. Карта будет точно такая же, государства не будут делиться, соединяться, не будет возникать никаких новых союзов, и все останется так, как оно зафиксировалось в 1991 году. Štai visų esmė, ar ne, ką mes prieš tai trumpai kalbėjome, toks akademiniu būdu pateiktas grasinimas. Čia ne tiek grasinimas, kiek bandymas pateisinti bet kokį scenarijų. Iš anksto pateisinti ir paruošti savo šalies jau visuomenę tam bet kokiam scenarijui. Ir vėlgi šiuo aspektu labai svarbu išmokti Ukrainos pamokas. Mes jau kalbėjom apie tai, ką Putinas pasakė po visų tų Kijevskai, Rus tenais ir visa kita, ką Putinas pasakė NATO samite ir kuo tas viskas baigėsi. Kijev, kaip ten sakė, mat garadov ruskich, ar ne, ir taip toliau. Ir šiuo atveju svarbu žinoti, kad šitas Nikolajus Staristinas, jis ne tik tai yra antimaidanto judėjimo, jisai buvo vienas iš, kartu su Duginu, vienas iš ideologų tos Novorosijos idėjos, kuri tikrai pačioje Rusijoje, tiesą sakant, reikia pastebėti, jinai tikrai nebuvo viso elito idėja. Jinai buvo dalies to elito idėja, bet būtent šitas Nikolajus Starikovas yra vienas iš jos kūrėjų ir propaguotojų. Tai lygiai taip pat jie toliau skleidžia tą savo žinią, kaip jie prieš tai, reikia tai suprasti, kad jeigu mes dabar kalbam apie 2014 metus, kai kažkas įvyko, tai bent jau ta dalis ir būtent tikrai galima atsekti, kad Duginas, Starikovas, visi tie žmonės ruošiasi tam, kas įvyko Kryme ir Donbase mažiausiai nuo 2004 metų. Tai ką jie dabar šneka, reikia suprasti būtent tam kontekste, kad jie vėl kažkam ruošiasi. Aš sakau, aš dar kartą kartuoju, aš labai tikiuosi, kad tai neįvyks, bet jie vėl kažkam ruošiasi. Šitas video, kiek man žinoma, yra 2013 metų berods ir jisai kaip tik kalba jame apie Lietuvą, jisai tuo metu lankydavosi dar Lietuvoje. Ir pakankamai dar minkštas. Jisai čia net buvo atvykęs į tos keistus susirinkimus, kaip jie... Format A3. Taip. Format A3, taip. Tai reiškia, jisai pakankamai minkštai ir aš čia dar išvelgčiau tą rusų pasaulio idėją, kas buvo Ukrainai transliuojama, ką atsakė Marius, ir kas net ir Lietuvai buvo bandoma transliuoti, nes jis ten pasakojo irgi, kad jis važiavo traukiniu, jis pradėjo suprasti lietuviškai, labai panašios kalbos, reiškia ta pati rusų pasaulio idėja, pakankamai minkštai. Bet jau po Krymo okupacijos aneksijos 2015 metais Starikovo retorika visiškai pasikeičia. Jisai sako, kad jūs turite irgi atiduoti mums Vilnių, turite atiduoti Klaipėdą, nes sienos valstybių pats kintamiausias dalykas pasaulyje. Ta jis iš esmės ir sako čia. Jisai sako čia, bet jisai jau vėliau, 15 metais, tai sako daug griežčiau. Ir sako, jeigu jūs norite kažkokios tarptautinės teisės laikytis, tai gerai, laikykimės, bet sako, mes norim, kad jinai būtų laikomasi jos nuo 1914 metų. Kada Rusijos imperija buvo teisėta, visi ją pripažino, reiškia, ir jinai sugriuvo neteisėtai, nes buvo pilietinis karas, reiškia, ir tada valstybės atgavo nepriklausomybę neteisėtai, nes imperija neteisėtai sugriuvo. Ir ta retorika jau keičiasi, jau jinai agresyvėja, kadangi jiem nepavyko su Ukraina viskas taip, kaip jie norėjo. Jie atplėšė Krymą, bet negavo visko, ko norėjo. Tai retorika daug griežtesnė jau. Daug klausimų atsakėme šioje laidoje. Manau, kad pirmai laidai tikrai užteks. Kitose laidose mes kalbėsime apie tai, kaip Lietuvoje neva garbinami nacijai, kokia beviltiška yra mūsų kariuomenė ir kokia apskritai niekam tikusi yra Lietuva. Tikiuosi, kad ši laida padės geriau suprasti, su kuo turime reikalų. O aš dėkoju mūsų laidos svečiams. Ačiū, kad mūsų žiūrite. Paremti Laisvės TV galite Patreon platformoje. Laisvės TV taip pat galite skirti ir 2 procentus gyventojų pajamų mokesčių. Ir žinoma, nepamirškite mūsų prenumeruoti. Iki kitų kartų.